Would you mind not to stay? Gotta stay. Petro vardas yra labai gražus, o Makniūnuose jisai labai ir mylimas. Petrų prieš 10 metų gal buvo 14 sveikindama, dabar jau liko tik tai 3-4, Petrai ir Povilas, bet gerbėjų ir žiūrovų renkasi lygiai tiek pat, kaip kai jų buvo ir daug. Petras laikosi gerai, labai patenkytas. Petrai pas mus jau po biskio mažėja. Daugiausia jau visokiais vardais kriktina, bet jau Petrų paklausau, kad labai jau mažėja. Ir čia buvo salėje daugiau Petrų, o jau dabar žiūrau vis po biskio, nyksta. Kaip pasakyt, krinka. Krinka, Petrai išvažiuoja. Žinau, kad tu mane, o aplinkui tegu lieka nežinia. Prie žerėlio, prie vandenėlio su mergina. Toli nuo visko, netoli miško, kur pasako. Muzika kloja, aš negaliu, kokia graži diena. Dar kada įsveikinam visus Petrus, Povilus. Tai matyt, Petras nuo mažens. Taip, teisingai atspėjot. Patenkintas, energingas. Na, jau truputėlį ne tas, kai buvo prieš 50 metų. Bet širdy tai tas pats? O, širdy nesu tema. Nesu tema. Tikrai ne. Na ir Povilai, kaip tu šiandien jauties, būdamas tarp vyresnių? Man patinka, labai, nu, šitas šventė labai smagi. Ir tikiuosi, kad nu, labai daug metų išliks šitą šventę. Ir būsi kas kart jau pagerbtas? Taip. Kurgi jūsų Petrai, kad tik vieno sėdėt? Nu, mūsų Petrai padėjo užauginti vaikus, mano tiksliau bronelis. Ir išėjo pas dievulį viskas. 16 metai jau mes įstebimus iš dangaus. Tai esu dėkinga, sakot, už vaikus. Labai. Vyrus reikia gerbti už vaikus gražus. Mėly mūsų Petrai ir Poviliuk, mes linkėjome, linkime ir linkėsime, kad jūs būtumėt sveiki, kad kiekvienais metais mes galėtume švęsti, surengti tokią gražią šventę. Mergaitė pasakyti, kągi man dabar daryti, tavo kurti pykę, be jokių kalbų. Aš taip laukiu šio momento, įsipildys tai, kas lemta, suprasi pagaliau, ką tau jaučiu, būčiau mane kažtai. Kaip jausdavotės visą laiką anksčiau taip tą Petriukus anekdotus skaldydavo ir panašiai? A jūs manot, kad Petrai tai, Petriukai tie tai negabūs? Už tai juos ir taip minėjo dažnai. Čia per jų gabumus visur. Nebuvo įgi kokie žiopliukai. Štai ir vertino juos. Garbino vis Petriukas, tai anekdotą kokį apie jį. Ir buvo dienos vargus, ir naktys baisi gilios, ir gužys
rankos žiedų pripylė. Rodėjus per lauką plaukė ir vargų netikėjo, akim išraižėm dangų, kalbas kalbėjo vėjo. Nebežinau, kas daros, oi didelė daložė, ir kas mane nugirdė, žinau, kas daros, oi didelė daložė, ir kas mane nugirdė, ar tu jau ar gegužės. Papuojam, dada daložė, papuojam daliai, dar nebūdėl, tikrai dėkingi visi už tą šventę.